Ar reikia pateikti komercinius pasiūlymus teikiant paraišką pagal sektorinės intervencinės priemonės bitininkystės sektoriuje 2024 metais? Tinkamų finansuoti išlaidų sumoms pagrįsti pareiškėjai turi pateikti ne mažiau nei 3 lygiaverčius komercinius pasiūlymus. Išimtis taikoma autorinių sutarčių, darbo užmokesčio, kuro, pašto, elektros, šildymo, interneto ir ryšių išlaidų sumoms pagrįsti. Kviečiame stebėti naujienas Nacionalinės mokėjimo agentūros svetainėje, taip pat socialiniuose tinkluose Facebook, LinkedIn ir YouTube.